Labas vakaras, Sini televizijos eteryje metas žiniom. Štai ką matysite šiandien. Ar valstiečių frakcija skyla? Karbauskis tai vadina fantazijomis. Prezidentė neturėjo informacijos apie MG Baltic įtaką Eligijui Masiuliui, teigia prezidentūra. Seimas nesvarstys siūlymo riboti vaistinių skaičiaus miestuose. Buvusi tardymo izoliatoriaus darbuotoja Rasa Kazėnienė laikinoji izoliatoriaus direktorė. Išrinktas naujasis LRT tarybos pirmininkas. Prie Žalgirio arenos pasodintas ąžuolas įamžinantis Žalgirio kelią Eurolygoje. Kriminalinėje rubrikoje 112, 87-erių senolę sunkiai sužaloja kauniečiai sulaukia atpildo. Trijų žmonių gyvybės nusinešusioje BMW avarijoje paskelbtos ekspertų išvados. Pasklidus gandams, neva valstiečių frakcija skyla, o jos nariai rengiasi išsibėgioti, valstiečių frakcijos lyderis tokias kalbas vadina fantazijomis ir pasakomis. Tačiau ar jis tikrai teisus? Anot Ramūno Karbauskio frakcija bandoma skaldyti iš išorės, tačiau tokių pastangų sėkme jis abejoja. Žmonės turi labai didelę fantaziją, ypač Seimo narys Matelis. Jis turi tokią genialią fantaziją kurti pasakas. Nu tai atitinkamai aš šiandien dar sykį paklausiau frakcijos, ar yra mūsų tarpė tokių, kurie planuoja kur nors išeiti, nes tai net pavardės buvo minėtos Martinėlio ir taip toliau minėtos pavardės. Visi tie žmonės sako, nieko bendro su tikrove tai neturi. Dabar toks labai geras momentas būtų mus kaip nors bandyti suardyti tam, kad Seimas nepatvirtintų išvadų Nacionalinio saugumo komiteto ir taip toliau, reiškia, nes baimė didžiulė visiems kyla dėl to, kad kas tam paaiškės ir kas bus paviešinta, tai pastangos yra dedamos milžinkos, bet jos neduos rezultatų. Pernai iš valstiečių ir žaliųjų frakcijos pasitraukęs Bronislovas Matelis patvirtino sulaukęs kvietimo prisidėti prie naujai kuriamos grupės, tačiau detalių atskleisti neskuba. Aš manau, kad viena frakcija galėtų būti grinai iš valstiečių žaliųjų sąjungos narių. Kiek jų bus, nežinau, nes tie kontūrai kol kas nėra labai aiškus, bet tai gali būti iki 10 žmonių. Ir kita frakcija tai yra, kurią bando kurti Povilas Urbšys, Petras Gražulis ir darbo partijos vadovybė Valentinas Bukauskas. Mes neskubėsime ir anksčiau, kaip galbūt birželio 10 dienos, anksčiau tikrai nieko nebus paskelbta. Galimas skilimas Seimo valstiečių ir žaliųjų sąjungos frakcijoje šiuo metu siejamas su jos nariu, nepartiniu Justu Džiugeliu. Jis esą subūrė maždaug 10 valstiečių grupę, galinčią trenkti durimis. Na, aš neatmetu tokios galimybės, bet ko gero klausimas tikrai skubotas. Tai ketinate vėliau priimti? Aš tikrai dabar negaliu komentuoti, nesakau, ta viešumoje, kuri pasirodžiusi informacija, yra gandų lygiai. Ir tiesą pasakius, aš manau, kad tai yra Matelio ir Urbšio tam tikros kovos, tarp jų jau seniai aišku, kad yra perbėgusi juoda katė. Povilas Urbšys sako, kad dviejų naujų frakcijų kūrimasis galimas, tačiau net nebejoja, kad Bronislovo Matelio inicijuojama frakcija – konservatorių sabotažas. Tikrai frakcijoje yra įvairių nuomonių ir dalis žmonių mano, ar nereikėtų sukurti frakciją. Dar daugiau galiu pasakyti tai, kad tos frakcijos kūrime labai aktyviai dalyvauja ir iš mišios grupės atstovas Bronius Matelis. Ir man atrodo, kad tai gali būti ne kas kitas, o, sakykime, konservatorių noras prisidengiant frakcijos valstiečių žaliųjų sąjungos nariais ištraukti žmonės ir padaryti tą naują frakciją kaip satelitinę konservatorių. Tvarkos ir teisingumo frakcijos lyderis sako, kad valstiečių skilimas nuostabos nekelia. Ne, tai teko girdėti šiandienį spaudos, teko iš kolegų frakcijos jų narių girdėti. Tai yra, manau, natūralus procesas, nes žmonės į Seimą, į valstiečių Seimą kartu ėjo labai į skirtingų politinių pažiūrų, skirtingų grupių ir surinkti ne politinių partijų, o judėjimų asmeniniai lyderiai ir jie patekė į Seimą, jie nesupranta, kad tai yra komandinis žaidimas kaip ir Žalgirį. Kada Žalgiris žaidė komandinį žaidimą, vedė 24 balsus. Į priekį. Kada pradėjo žaisti individualiai, skirtumas beliko 2. Tai aš manau, tas pas ir pas valstiečių yra. Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos frakcija Seime šiuo metu turi 55 narius, taip pat valdantiesiems priklauso jokios frakcijos narių negalintis būti parlamento pirmininkas Viktoras Pranckietis. Dalia Grybauskaitė neturėjo informacijos apie MG Baltic įtaką Eligijui Masiuliui, teigė prezidentūra ir atmeta prezidentei metamus kaltinimus. Prezidentės patarėjas vidaus politikai Mindaugas Lingė užtikrina, kad Dalia Grybauskaitė tokios informacijos, kuri yra dabar paviešintoje valstybės saugumo departamento ataskaitoje, tikrai neturėjo.
Prezidentūra atmeta pasirodžiusius kaltinimus šalies vadovai dėl privataus susirašinėjimo su buvusiu liberalu Eligijumi Masiuliu. Neva tai prezidentė darė žinodama, kad jis yra veikiamas koncerno MG Baltic. Skandalas kilo po paviešintų Grybauskaitės ir Masiulio susirašinėjimų elektroniniu paštu, kuriuose šalies vadovė nurodo tuometiniam liberalų lyderiui pasakyti MG Baltic vadovui Dariui Mockui, kad šis patrauktų savo skaliką žurnalistą Tomą Dapkų. Seimas kol kas nesvarstys siūlymo nuo 2022 metų miestuose neleisti veikti daugiau negu 5 to paties tinklo vaistinėms. Konservatorių prašymų Seimas pataisas išbraukė iš darbotvarkės. Už tai balsavo 65 Seimo nariai prieš 25, o susilaikė 15. Europos teisės ir Seimo teisės departamentai sako, kad tokios pataisos prieštarauja konstitucijai. Tačiau Teisės ir tvarkos komitetas yra nutaręs priešingai. Vaistų prekybininkai mano, kad pataisos apsunkintų vaistinių verslą. Keli vaistinių tinklai, jie yra užvaldę būtent šitą rinką ir man atrodo, tai prieštarauja pagrindiniam principui, nes pačios vaistinės nėra komercinės įmonės ir jų tikslas yra ne komercinė nauda, o būtent gydyti žmonės. Estijoje jau senai yra priimtas įstatymas tam, kad panaikinti tą susidariusią monopolį ir nustatytas vaistinių skaičius pagal gyventojų skaičių. Man atrodo, tas žingsnis yra teisingas ir todėl aš ir pasiūliu tą įstatymo projektą. Saulius Skvernelis sako, kad sveikatos ministerijos inicijuojamų reformų pakanka, todėl kitų ribojimų nereikia. Aš manau, kad tie žingsniai, kuriuos daro vyriausybė ir sveikatos saugos ministerija, užtikrina vaistų kainų mažinimą ir prieinamumas gyventojams yra pakankamas. Dar daugiau atsiras galimybė vaistus įsigyti ir gydymos įstaigose. Tai aš nežinau, ar čia matyt turėtų spręsti konkurencijos tarybą, ar yra galimi konkurenciniai pažeidimai, susitarimai tam tikri ar ne. Ramūnas Karbauskis įsitikinęs, kad vaistų kainos kris ir jų prieinamumas bus geresnis, kai Seimas įteisins valstybinės vaistinės, pertvarkant dabar ligoninėse ar poliklinikose esančius vaistų sandėlius. Mes jam nepritarsim. Kodėl? Tai yra sprendimas, kurio įgyventi realiai negalima. Aš įsivaizduoju, kad mes papultuojame į teismų, reiškia tokią verpetą. Ir tai baigtųsi to, kad teismai būtų pralaimėti, nes iš tikrųjų tokiose miestuose kaip Kaunas, Vilnius, Klaipėda ir taip toliau, kai kurios įmonės turi daugiau negu 5 vaistinės ir tai ne tas būdas, kurį reikia spręsti problemas. Manau, kad sprendimas dėl galimybės ligoninėm, poliklinikom suteikti teisę turėti vaistinės, kurios galėtų priekiauti į išorę, kitaip sakant, visiems Lietuvos žmonėms yra teisingesnis ir geresnis. Jam pritarė ir Remigijus Žemaitaitis, kuris sako, kad teisiškai apeiti tokį įstatymą būtų vieni juokai. Iš tiesų, tas projektas, aš manau, kad jis teisiškai nėra pagrįstas, jolab, kad Lietuvoje jo pritaikyti mes iš vis neturim tokios galimybės. Aš manau, kad jeigu ir būtų priimtas toksai projektas, tai jį apeiti būtų labai paprasta ir lengva. Ir šiandien aš būdamas advokatas, ir jeigu pas manęs kreiptųsi viena iš vaistinių kompanijų, kaip jį apeiti, aš sakyčiau, pabandom registruoti 5 įmonės. Ir tos 5 įmonės galės dar turėti 5 vaistinės Lietuvoje. Aš manau, ne čia yra problema ir kaip eilinį kartą ministerija ir valdančioji dauguma nesprendžia iš esmės vaistų atpiginimo klausimo, ką tai turi, pavyzdžiui, Lenkai. Lenkai turi vaistų sandėlį ir per vaistų sandėlį jie atiduoda vaistus vaistinėm, o ši čia yra bandoma priešingaiti, pirmo naikinti verslą, o po to žiūrėti, ką valstybė padarė ar ko valstybė nepadarė. Siūlyta leisti veikti ne daugiau kaip 5 to paties tinklo vaistinėms viename mieste, o kaime jų skaičius nebūtų ribojamas. Pasak pataisų autoriaus, jos skatintų vaistinių steigimas į kaime, todėl turėtų pagerėti kaimo gyventojų aprūpinimas vaistais. Šiuo metu Lietuvoje yra 1303 vaistinės, iš jų 1064 priklauso tinklams. Kauno tardymo izoliatoriaus bėdas išviešinusi ir dėl to nukentėjusi buvusi izoliatoriaus darbuotoja Rasa Kazėninė vėl grįžta į savo darbovietę. Tiesa, šįsyk vadovauti. Naujasis teisingumo ministras Elvinas Jankevičius Kazėninė laikinai paskyrė Kauno tardymo izoliatoriaus direktorę. Lietuvos kalėjimuose klesti įsišaknijęs nepotizmas ir neskaidrus pirkimai. Šie teiginiai buvusią Kauno tardymo izoliatoriaus buhalterė vieną vertus išgarsino, kitą vertus privertė palikti darbą. Sulaukusi premjero palaikymo, Rasa Kazėninė buvo įdarbinta teisingumo ministerijoje, o netrukus pradės vadovauti ir Kauno tardymo izoliatoriui. Tuomet po patikrinimo kalėjimų departamento direktorė Živilė Mikėnaitė buvo priversta atsistatydinti, atleistas ir Kauno tardymo izoliatoriaus vadovas.
Tačiau po paviešintų faktų darbo vietą buvo priversta palikti ir Kazėnienė. Aš neapsirikau, aš buvau visiškai teisi ir kaip šiandien atsimenu gerbiamos viešųjų pirkimų tarnybos direktorės Vilytės pasakymas spaudos konferencijoje, kad Rasa Kazėnienė buvo teisi. Ir šiandien dėl tos tiesos aš esu persekiojama. Taip kad kokius metus aš išgyvenau, yra sunku apsakyti žodžiais, tačiau visame tame yra be galo daug prasmės. Mes atšventėjom mūsų valstybės šimtmetį ir tai yra tarsi idėja Lietuvai, jog mes turime būti atviri, skaidrus, neleisti vykti tokiems dalykams, kurie ilgus metus vyko. Ir kaip gerbiamas patarėjas sakė, nieks nieko nematė ir visus vieni kitus palaikė. Negana to, po paviešintos informacijos apie neskaidrius viešuosius pirkimus ir klestinti nepotizmą Kauno tardymo izoliatoriuje ir Pravieniškių pataisos namuose, Kazėnienė buvo priversta minti teismų slenksčius. Nepaisant, kad valstybės kontrolės auditas nustatė, kad tiekti maistą kaliniams vienai bendrovei buvo sudarytos išskirtinės sąlygos, bendrovė Kazėnienė apkaltino šmeištu ir padavė į teismą. Negana to, praėjusią savaitę generalinė prokuratūra nutraukė ikiteisminį tyrimą dėl pažeidimų Kauno tardymo izoliatoriuje. Tyrimą atlikęs prokuroras konstatavo, kad Kazėnienės pateikta informacija pasitvirtino, tačiau ji esą neužtraukė baudžiamosios atsakomybės, todėl tyrimas nutraukiamas. Prokurorų neįtikino ir faktas, kad Kauno tardymo izoliatoriaus vedėja vadovavo pirčiai, kurios nėra, o paslaugos ir prekės kaliniams buvo perkamos iš įmonių susijusių su izoliatoriaus vadovais. Naujas pareigas Rasa Kazėnienė pradeda eiti nuo gegužės 28-osios. Lietuvos nacionalinis radijas ir televizija turi dar vieną naują vadovą. Šį kartą buvo renkamas tarybos pirmininkas. Lietuvos nacionalinis radijas ir televizija turi naują tarybos pirmininką. Juo tapo rašytojas žurnalistas Liudvikas Gadeikis. Jis yra dirbęs savaitraštyje Literatūra ir menas, žurnale Metai, dienraštyje Lietuvos aidas. Buvo savaitraščio veidas vyriausiuoju redaktoriumi. LRT tarybos pirmininkas buvo rinktas tarybos narių slaptų balsavimu. LRT tarybos pirmininkų tapti kandidatavo profesorė Vilija Targamadzė ir žurnalistė Dalia Kutraitė Gedraitienė. Žalgirio istorinė pergalė minima ir šiandien. Prie Žalgirio arenos pasodintas ažuoliukas skirtas įamžinti Žalgirio nueitą kelią Eurolygoje. Ažuoliuko sodinti prie arenos atvyko ir Kauno meras, ir Žalgirio vadovybė. Jie ir užpylė žemėmis jau ūktelėjusį medelį. Meras norėtų, kad Žalgirio pasiekimų dėka prie Žalgirio arenos ateityje sužaliuotų visa ažuolų giraitė. Užvakar dienos triumfas ir vainikuoja šitas medis šventė, ne tik Kaunui, bet visai Lietuvai. Aišku, tikrai norėtume, kad čia atsirastų visa ažuolų giria ir kiekvienais metais Žalgiris iš Eurolygos parvežtų medalius. Kai nuotaikos tokios labai geros visų po tos pergalės, tai sakau, smagu, kad kažkaip galim įamžinti šitą istorinį pasiekimą. Tikrai esam, kaip ir vakar kalbėjom, nustebę to tokio didelio palaikymo ir maloniai, aišku, nustebę. O kad norim, kad tai būtų dažniau, tai faktas, kad norėtume, kad tas palinkėjimas įgautų realybę. Žalgiriečiams ilgai ilsėtis po pergalės Eurolygoje neteks. Jau šį penktadienį jų laukia Lietuvos krepšinio lygos ketvirtfinalio rungtynės namuose prieš Kėdainių Nevėžį. O ar Žalgirio iškovota pergalė džiaugiasi vilniečiai? Mūsų žurnalistai pakalbino sostinės gyventojus. Sekmadienio vakarą prie televizijos ekranų buvo susirinkusi bene visa Lietuva. Nors Žalgiris oficialiai Kauno komanda, tačiau šį kartą Eurolygos rungtynėse prieš Maskvos CSKA už komandos pergalę sirgo visi krepšinio mėgėjai. Vilniaus gatvėse paklausinėjome, ar vilniečiai žiūrėjo krepšinio rungtynes. Manau, kad Žalgiris visada buvo Lietuvos komanda, tai atsimenu dar tuos laikus, kai su tėčiu žiūrėdom, kaip Žalgiris žaisdavo ir prieš tą patį CSKA, ir tai buvo ne tik Vilniaus komanda, tai visos Lietuvos komanda, tai net ir tas prisiminimas yra kažkoks, tai ir malonu sirgti už Žalgirį irgi. Iš tikrųjų tai žiūrėjau, bet iš tikrųjų žiūrėjau ir Lietuvos ryto jaunimą, tai iš tikrųjų labiau džiugas dėl jaunimo Lietuvos ryto. Bet ar dėl to, kad Lietuvos rytas, ar dėl to, kad jaunimas?
Ar dėl to, kad auksas? Dėl to, kad Lietuvos rytas. Tai žinoma, džiaugiamės, visa Lietuva džiaugiasi. Tai čia tokia nacionalinė labiau pergalė buvo, ar ne, negu miesto, nes šiaip Vilnius iš ryto. Kai, ko gero, sirgalių kariauna pradeda balsuoti, skanduoti ne žalia balta ir ne žalgiris, o Lietuva, tai man atrodo, pasidaro aišku, kad visi tą pačią emociją gyveno. Tai. Vakar važiavau autobusu, visi labai domėjosi ir netikėjo, kad tik tai dviejais taškais laimėjo vyrai. Bet keliavom į Vilnių. Supratau, tai jūs praktiškai dalyvavot varžybose autobuse. Nu, anūkė skambino, kad kelias minutės ir pranešinėjo rezultatą. Ar džiaugiatės, kad Žalgiris laimėjo? Na, Vilniui kaip ir už Lietuvos rytą priklauso sirgti. Nu, ne, ne, tai mane kaip klausė, ar aš esu vilnietė. Aš sakau, netikra, nes aš už Kauno Žalgirį. Už Kauno Žalgirį, taip, taip, visą laiką. Kauno Žalgirį, todėl, kad aš ten mano vaikystės miestas ir treniruodavausi. Mes dailiojo čiuožimo šalia, o reiškia vyrai su Saboniu prieš akį mano jaunystėj. Taip ir liko sporto halė, Žalgiris visiems laikam. Vaiką trečią vietą, nu. A, aš galvau, kad nes Žalgiris. Bet, nu, sveikinu, šaunuoliai. O kaip manot, Vilniai priklauso už Žalgiris sirgti? Yra Vilniaus Žalgiris. Aš futbolistas, tai aš už futbolą daugiau. Bet Vilniaus Žalgirio dabar nebėra, tai tikriausiai priklauso. Liko krepšinis, jo. Tai buvo vos trečia Žalgirio pergalė prieš CSKA. Istorijoje Maskvos klubas yra laimėjęs net 18 kartų. Už iškovotą trečiąją vietą Eurolygoje Kauno Žalgiris gaus 300 tūkstančių eurų premiją, CSKA 200 tūkstančių. Iš Belgrado be pergalių į Maskvą sugrįžęs CSKA klubas nebejotinai sulauks daug kritikos, o treneris greičiausiai neteks posto. Šį sezoną Rusijos klubas turėjo didžiausią Europoje 36 milijonų eurų biudžetą. Kauno Žalgiris vertėsi su 8,5 milijono eurų. Alytus vienai dienai buvo tapęs mūšio lauku. Mieste surengta karių parodomoji šturmo operacija. Pumos šturmuoja priešo pajėgas. Taip vadinasi ši parodomoji didžiosios kunigaikštienės Birutės Ulonų bataliono karių operacija. Lietuvos kariuomenės vadas generolas leitenantas Jonas Vytautas Žukas džiaugiasi ypatingu Alytaus gyventojų dėmesiu Lietuvos kariuomeniai. O šią operaciją norėta sudaryti galimybę dar geriau pažinti kariuomenę ir parodyti, kaip ruošiamas šalies gynybai. Parodomoji šturma stebėjo ir kituose kariuomenės ir visuomenės vienybės renginiuose Dzūkijos sostinėje dalyvavo daugiau kaip 10 tūkstančių alitiškių ir miesto svečių. Autostopas ne tik pigus keliavimo būdas, bet ir tikrų tikriausias sportas. Tuo įsitikino autostopo čempionate sudalyvavę mūsų reporteriai Vilniuje. Šiemet autostopo čempionate dalyvavo 33 poros iš kelių pasaulio šalių. Čempionato rengėjai sako, kad tai puikus būdas pažinti Lietuvą. Kiekvienas iš dalyvių turėjo nusifotografuoti prie lankytinų Lietuvos objektų ir taip atsižymėti. Mes esame kelyje Vilnius Kaunas, kur išlydėme šimtmečio autostopo varžybų dalyvius. Tai yra kasmetinės autostopo varžybos mėgėjiškos. Tačiau šiemet, kadangi tai yra šimtmetis Lietuvai, šimtmečio renginių daug, taip ir mes organizuojame šimtmečio autostopo varžybas. Finišas jisai yra Vilniuje taip pat ir reikia nusifotografuoti vieno objekto fone. Tai koks tas objektas, tai dar tai paaiškės eigoje pirmos tarpinės nakvynės metu. Mes visi šį vakar susitinkame Raudonės pilyje, taip kad visada po pirmos dienos būna įspūdžių pasidalinimas bendroje nakvynėje. Na, o kitą rytą eiliškumo tvarka, kas atvyko pirmas, tas pirmas ir išvyksta kitą rytą. Dauguma dalyvių čempionate dalyvauja ne pirmą kartą. Varžybų metu jie patyrė ne vieną nuotykį. Tvirtą kartą su pertraukom. Buvo vieną kartą, kad vaikinas važiavęs iki Marijampolės, man rodos, nuo Jurbarko sugalvojamus iki Lenkijos parvežti. Pažinti Lietuvą nori ir užsieniečiai studijuojantys Lietuvoje. Žinia apie varžybas jie skelbia ir savo draugams gyvenantiems svetur. Aš čia gyvenu, studijuoju, o mano draugė gyvena Ispanijoje ir aš ją pakviečiau dalyvauti kartu. Tai nežinau, kaip mums seksis. Ji paklausė, ar aš noriu prisijungti, tai atsakiau, taip, kodėl ne, dalyvaujam. Lietuvos autostopo čempionatas apriepia visą Lietuvą. Taip pat dalyviai gali užsukti ir į kaimyninės Lenkiją bei Latviją. Rekordiškai daug, beveik 100 žmonių čempionate dalyvavo prieš keletą metų. Kriminalinėje rubrikoje 112 87 metų senolė sunkiai sužaloja kauniečiai sulaukė atpildo. Trijų žmonių gyvybės nusinešusioje BMW avarijoje paskelbtos ekspertų išvados.
Garbaus amžiaus senolės mirtį paankstinę kauniečiai sulaukė atpildo. Nepilnamečių tuomet buvęs Naglis Narusevičius laisvės nematys 4 metus. Tačiau kalėjimo vartai jam atsivers po 3, nes metus praleido įkalinimo įstaigoje. Jo bendras Tomas Kuder nuteistas 7. Pastarasis panašu tokios bausmės nelaukė. Atėjo nepasiruošęs ir prašė teisėjos išleisti jį namo. 87 moterį Naglis Narusevičius ir Tomas Kuder užpuolė Kaune ramybės parke einančią namo. Iki namų senoliai buvo likę vos keletą šimtų metrų. Užpuolikai puolė auką iš nugaros. Sudavė jai rankomis ir kojomis mažiausiai 5 smūgius į galvą. Pagrobė rankinę, kurioje buvo 10 eurų, mobiliojo ryšio telefonas, akiniai, kompensuojamų į vaistų knygelę, tabletės ir 2 glaistyti varškės sūreliai. Sužvėrėję jaunuoliai nutraukė prie juosmens ryšėtą juostą, po kurią moteris liepė 30 eurų. Sužalotą parkritusią senolę pastebėjo praeiviai. Medikai jai nustatė skruostikaulio nosies dėl nakaulio bei šonkaulio lūžius ir galvos smegenų sukrėtimą. Po šių sužalojimų ji iš patalo taip ir neatsikėlė. Nepraėjus nei 5 mėnesiams mirė. Skuderis ir Narušėvičius buvo kaltinami veikiai iš anksto susitarę, vedini savanaudiškų paskatų. Vienas iš jų moteris sužalojo peiliu. Teisiamųjų advokatai bandė tikinti, esą moteris susižalojo krisdama. Neva žaizdos atsirado jai nukritus ant asfalto. Jų ginamųjų veiksmai esą mirties neišprovokavo. Gaila vaiko, tik tai viskas. Filmuokit, nenoriu tikrai. Kaip sakėt, iš tikrųjų jisai labai daug įtakos draugai turėjo. Taip, be galo. Didžiausia įtaka tai buvo draugų. Pats vaikas matėt, jisai darbuojasi. Tikrai. O skuder, kaip šita bausmė, jam pagankamai tokia didelė, sakyčiau? Aš kai sakau, kai normali, iš tikrųjų. Jisai buvo pilnametis, jisai turėjo jam sumaišyti kažkiek tai. Tai ne 18, ne 17 metų, ne pirmą kartą padaręs. Skuder buvo 4 kartus teistas ir 7 kartus baustas administracinė bauda. O Narusevičius, nors ir nebuvo teistas, 4 kartus baustas administracinėmis baudomis. Po senolės užpuolimo jis buvo paliktas laisvėje, tačiau padaręs naują nusikaltimą atsidūrė už grotų. Paskutinio nusikaltimo metu jis buvo nepilnametis. Prokuratūra nutraukė ikiteisminį tyrimą dėl Kaune BMW avarijos, kurios metu žuvo 3 ir sužaloti 2 žmonės. Specialistų išvados parodė, kad visi 5 automobiliai avarijos metu buvę žmonės buvo neblaivus, o vienas ir apsvaigęs nuo narkotinių medžiagų. Viena iš žuvusiųjų 6 vaikų motina. Tą naktį palikusi 1 ir 2 vaikus išvyko su kompanija. Pražutinga avarija įvyko Kaune sausio 31-ąją. BMW vairuotojas nepakluso pareigūnų reikalavimui sustoti ir padidinęs greitį nuvažiavo. Pareigūnai dar bandė vytis, tačiau automobilis tik didino greitį. Netrukus jis buvo aptiktas žiedinėje sankryžoje, nuvažiavęs nuo kelio ir atsitrenkęs į apšvietimo stulpą. Atvykę medikai 2 keleiviams ir vairuotojui konstatavo mirtį. Klaipėdos pareigūnai prašo visuomenės pagalbos. Ieškomas maždaug 40 vyras, įtariamas nepilnamečių tvirkinimu. Minėtas asmuo gali gyventi Klaipėdos mieste, Naikupės, Minijos, Nidos, Sulupės, Žalgirio, Kalnupės gatvėse. Pažįstančių šį asmenį ar galinčių suteikti bet kokią informaciją, prašoma skambinti Klaipėdos policijai arba bendruoju pagalbos telefonu 112. Na ir žinių pabaigoje trumpa informacija apie artimiausius paros orus. Tiek šiandien, gerą vakarą su Ini televizija. Gegužės 23-ąją daug kur trumpi lietūs, vietomis su perkūnija, naktį kai kur lis smarkiai. Po lietaus vietomis formuosis rūkas. Per perkūniją vėjo gūsiai stiprės iki 14 metrų per sekundę. Temperatūra naktį 8-13, kuršių nerijoje apie 16 laipsnių šilumos. Dieną oras šils iki 17-22 laipsnių.